Sveiki! Šį kartą su laida Ar galiu užeiti atvažiavome į Kauną. Keliaukime į Kauno kalėjimo pusiaukelės namus. Labą dieną. Sveiki. Sveiki. Ar galime užeiti, ar galite parodyti, kaip gyvena nuteistieji pusiaukelės namuose? Truputėlį praverti tas duris, turbūt kur retas galėtų tiesiog ateiti pamatyti. Labai džiaugiamės, kad pasirinkot Kauno pusiaukelės namus. Aš pats esu Almantas Atkučaitis, Kauno kalėjimo resocializacijos skyriaus viršininkas. Esu atsakingas už resocializacijos čia vykdomus įvairius projektus, pozityvų užimtumą, apie jų gyvenimą. Tai prašau, tikrai galime užeiti, pasižiūrėti, kaip mūsų gyventojai čia yra įsikūrę, kokias darbuotojai veiklas vykdo jiems ir kaip apskritai jiems sekasi čia gyventi. Tai prašau. Tai keliaujam čia. Čia paprastai, matau, neįeisim. Jo, čia paprastai jūs neįeisite. Čia yra darbuotojams išdalintos kortelės, kurių pagalba mes galime patekti į pusiaukelės namus. Tai vat iš karto mes matome vieną iš pirmųjų patikrinimų, iš tikrųjų, kuriuo mes įsivertiname, ar nuteistieji nėra vartoję alkoholio. Tai išeidami į darbą tiek rytais ir grįždami iš darbo vakarais pagal jų patvirtintą grafiką, iš tikrųjų jie pasitikrina, ar nėra apsvaigę nuo alkoholio. Tai kiekvieną dieną tai vyksta. Tai kiekvieną dieną po 2 kartus? Po 2 kartus, plus kada jie išvažiuoja, tokią teisę ir galimybę turi sugrįžti savaitgaliais namo po darbo 2 dienas, tai grįžę taip pat sekmadienį, jie taip pat pasitikrina savo neblaivumą. Jeigu netyčia ateina pas jūs nuteistasis, grįžta nuteistasis į čia neblaivus. Tai yra labai griežtas pažeidimas ir su tokiu nuteistuoju gaila, bet tektų atsisveikinti ir būtų perkeliamas iš pusiaukelės namų į kalėjimą. Dar vadinkime tokia viena iš kontrolių, tai yra, vadinkime, apskaitos dar žurnalas, kuriame taip pat pasirašo išeidami į darbą ir grįždami iš darbo, kuriame yra netgi nurodytas laikas. Šitas laikas jisai turi atitikti su nuteistųjų individualia dienotvarkė. Tai pati dienotvarkė yra daroma savaitei. Joje yra labai griežtai sukontroliuotas, vadinkim, nuteistojo judėjimas. Tai jeigu jisai tą dieną po darbo kažkur vyksta, pavyzdžiui, apsipirkti, jisai taip pat turi nurodyti, kur jisai vyksta, kurią valandą, į kurią parduotuvę. Jeigu jisai vyksta namo, turi nurodyti, kokiu adresu jisai parvažiuoja, galimai ar pas savo tėvelius, ar pas savo žmoną, ar pas savo vaikus. Tai praktiškai kiekvieną savaitgalį išvyksta iš pusiaukelės namų visi nuteistieji. Šiuo metu mes turim 10 čia gyventojų. O kiek gali gyventi? Gali gyventi iki 25, bet mes turime įsipareigojimą ir tokį susitarimą su pačia bendruomenė, kad nuo atidarymo dienos mes kelis lūkesčius bendruomeniai esam pasižadėję, juos įgyvendinam. Tai iki pusės metų, vadinkim, nuo gruodžio 14 dienos, kada pusiaukelės namai čia įsisteigė, mes pradėjom veiklą. Tai kad nebūtų daugiau kaip 10 nuteistųjų, visi dėvėtų apykojes. Tai yra dar viena tokia prevencija, kur iš tikrųjų mes matom, kiekvieną minutę galim matyti, kur jie juda, kur jie yra. Ir kad nebūtų nuteistųjų, kurie yra nuteisti nusikalstama veika, yra už smurtinius nusikaltimus prieš vaikus. Mes esam Domeikavoj, Kauno rajone ir čia gyventojai iš tiesų nelabai draugiškai norėjo sutikti jūsų gyventojus. Ir čia turbūt tas rastas kompromisas, tai ką jūs pasakėte, tos apykojes, kažkokie, kad nebūtų už kažkokius nusikaltimus nuteistų asmenų. Taip, tai pradžiai buvo tas, vadinkim, nepasitenkinimas, galbūt nenorėjimas įsileisti Domeikavos bendruomenės pačių nuteistųjų. Aš sakau, jau jie viena koja yra laisvėje, iš tikrųjų jie yra mūsų visuomenės, reiškia, piliečiai, tai buvo tam tikri nuogastavimai iš Domeikavos bendruomenės ir mes tuos nuogastavimus išgirdome jų ir pusę metų mes taikome būtent šitas priemonės, apie kurias aš minėjau. Tikimės, kad turbūt birželio mėnesį pusę metų sueina, kada mes pasikviesim bendruomenę, pristatysime veiklas už pusmetį ir manau, kad priimsime abiem pusėm gerus sprendimus. Šie pusiaukelės namai yra
8 visoje Lietuvoje, vadinkime, galbūt įrengti moderniausiai ir naujausi pusiaukelės namai. Tai turime 19 kamerų, kurie juosia visą pusiaukelės namų teritoriją. Tai jūs viską čia filmuojate? Praktiškai mes viską filmuojam, išskyrus pačių nuteistųjų kambarius. Tai va, taip pat yra ir apšvietimas aplink vadinkim, visus pusiaukelės namų teritoriją, kur, vadinkim, nakties metu labai viskas puikiai matosi. Yra buvę tokių incidentų, kad bandė kažkur išeiti, grįžo neblaivus, ar jau yra tekę, nes jūs esat naujai dar įsikūrę, ar jau pasitaikė, kad kažkam teko grįžti į kalinimo įstaigą? Ne, tokių atvejų nebuvo, tik tai galiu pasidžiaugti, buvo atvejis, kada buvo lygtinai paleistas vienas čia gyventojas ir jisai dabar yra perėjęs į probacijos žinioj ir vadinkim, gyvena laisvėje. Mes čia esame darbuotojų, galima sakyti, kabinete, nes čia yra kameros, taip. Bet šiaip čia esant, čia yra ir sofa, yra ir nedidelė virtuvė, ir šaldytuvas, tai šiaip truputėlį primena tiesiog tokią svetainę sujungtą su virtuvė, o ne kabinetą. Jo, tai čia yra svetainė sujungta su kabinetu, čia daugiausiai būna, vadinkime, saugumo valdymo skyriaus darbuotojai, kurie būtent tarnybą vykdo nuo 8 vakarų iki 8 ryto kiekvieną dieną, plus darbuojasi savaitgaliais 24 valandas. Taip pat mes dar turime ir socialinius darbuotojus, turime užimtumo specialistą, turim kontaktinį pareigūną, kurie būtent darbuojasi su pačiais nuteistaisiais priklausomai pagal jų funkcijas, vadinkime. Tai galim pažiūrėti, šią dieną mūsų viena pareigūnė yra išvažiavusi į mokymus, bet yra įrengti kabinetai, kur... Tai kontaktinė pareigūnė, tai jinai bendrauja su nuteistaisiais, rengia sprendimus, važiuoja į patikrinimus, pasižiūri, kaip jiems sekasi darbo vietoje, ar jie iš tikrųjų yra darbo vietoje, pasikalba su darbdaviu. Taip, socialiniai darbuotojai, tai visas spektras socialinių paslaugų teikimo, užimtumo darbuotojas, tai kaip aš minėjau prieš tai, individualią dienotvarkę dėlioja savaitinę, kurią reikia iki minučių tikslumo sudėlioti, kad po to galėtų vykti jo, vadinkime, kontrolį pačio nuteisto. Aš matau, kad alkotesteriai yra naujų tų vienkartinių šiaudelių pridėta, tai tikrai bus patikrinti visi. Tikrai yra patikrinti, iš tikrųjų. Jeigu, sakau, toks atvejis įvyktų, iš karto mes gaunam kalėjimų visą administraciją pranešimą, kad toks asmuo yra užfiksuotas. Jūs prieš tai kalbėjot, kad jūsų ta bausmė yra tokia, grąžinti atgal į kalinimo įstaigą, tai man atrodo, kitokių bausmių apskritai ir neegzistuoja pas jūs. Jau jeigu nusižengia, viskas, čia yra vienintelė bausmė. Tai aš galbūt kalbu apie tokias labai griežtas, vadinkime, labai griežtus pažeidimus, tai vadinkime, ten piktybinis maršrutų pažeidimas, galbūt negrįžimas į pusiaukelės namus, vadinkime, alkoholio vartojimas, tai va šitie, o žinot, tokie menki pažeidimai, kada galbūt jis kažko nesusitvarko, kažkokią gauna pastabą, pakartinę, tai viskas yra sprendžiama susirinkimų metu, arba galbūt jeigu jau tas susirinkimų metu nepadeda, tai dar įsijungia ir kiti skyriai, kur galima per patariamą komisiją apsvarstyti jo elgesį, kurioje būtent ir dalyvauja saugumo valdymo skyriaus darbuotojai, psichologai, kriminalinės žvalgybos pareigūnai, kurie galbūt dar pasikalba su nuteistu, mes gaunam dar vieną šansą. Iš tikrųjų, taip nėra, kad iš karto už smulkų mes iš karto grąžintume. Aš kalbu apie griežtus pažeidimus, iš tikrųjų jie yra su tuo supažindinti, jie žino tą, vadinkime, atsakomybę ir kas jau jų lauktų. Mes čia atėjom dabar į Rusiją. Į Rusiją, jo, čia taip gražiai skamba Rusijas, kuriame mes turime tas tokias erdves, vadinkime, kur jie po darbo valandų gali, vadinkime, ateiti kartu su darbuotojais. Tai galim būtinai, taip, galim. Čia yra vienas tapo nuteistasis. Mes labai džiaugiamės, kad jo, vadinkime, tais darbais galime ne vien čia pasipuošti pusiaukelės namų, vadinkime, aplinką savo, ir kabinetus galbūt pasigražinti. Tai va, bet ir jisai ir dovanoja tuos paveikslus. Aš mačiau viršuje vaikštant, kabinetuose visur sukabinti darbai, tai čia reikia to paties žmogaus. Taip, tai yra jo jau čia darbai. Nors, kaip aš sakau, šitam laikui jie neturi labai daug, tai
vadinkim, po darbo grįžę, tai vėl, nes be 20:11 visi turi būti savo, reiškės, kambariuose vakare ir jau tos veiklos nėra vykdomos. Naktį tapyti net neleidžia. Čia ateiti ne, čia ateiti ne, ką jis ten pas save, kambarį mes, bet irgi, vėl, kadangi bendram, kaip užeisim į viršų, yra bendra virtuvėlė, tik tai yra atskiri kambariai, tai vėl, turbūt, galbūt kambariokui nelabai patiktų, vadinkim, jeigu jisai tapytų, kur, vadinkim, yra virtuvė, kur yra gaminamas maistas, tai mes suteikėm čia. Aišku, turbūt svarstytume, jeigu tokį poreikį išreikštus, kai aš važiuoju savaitgalį, aš čia turiu paveikti kažkokį dirbinį, galbūt jį noriu parvežtis ten savo šeimai, ar kažkoks yra gimtadienis, kur noriu padovanoti savo giminėm. Manau, kad tikrai leistume ir sakiau, tegu užsiima gerais darbais, negu blogais. Čia va vienas ir dar kitas toksai poilsio kambarys, jeigu ten, vadinkim, jie nori pasikalbėti, galbūt su kažkokiu tai savanoriu atskirai. Jeigu, vadinkim, atvažiuoja jų daugiau savanorių, tai mes ten turim didesnę erdvę, kur jie ten gali susitikimus organizuoti. Čia galbūt nori pasikalbėti ar su psichologu, ar su kokiu nors savanoriu asmeniškai, individualiai, tai čia gali ateiti. Tai stengiamės, kad nebūtų tik tai vien rutina, kad darbas namai. Iš tikrųjų turime organizacijų, kurios nori prie mūsų prisijungti, prie tų veiklų. Tas judėjimas yra ribotas, nes jeigu visi dėvi apykojes, kiek gali tada jie judėti Kauno rajono? Gali būti. Tai va, tam yra sudaromas planas individualus, kuriame yra nusimatoma, kur jisai nori ir mes tą judėjimą, reiškia, mūsų žiniomis jį galim šiek tiek praplėsti. Čia galima, bet jisai turi, jeigu jisai parašo, kad jisai važiuoja namo į Klaipėdą, kaip pavyzdys, tai jam ir bus maršrutas padarytas nuo Kauno iki Klaipėdos, bet nebus, vadinkim, dar pratęstas kažkur kitur. Tai Nida nenuvažiuos? Tikrai ne. Čia dar viena yra erdvė. Taip. Didžiausia, nes ten tokie kambarėliai. Jo, čia tokie kambarėliai, čia mes turim tokią, vadinkime, didesnę erdvę, įsiruošę, kuriame galime daugiau savanorių organizacijų priimti ir vykdyti įvairias veiklas iš tikrųjų. Tai jūs galite filmus žiūrėti? Galime ir filmus žiūrėti. Taip pat ir socialiniai darbuotojai ir užimtumo specialistas gali filmų peržiūrą, tarimus daryti. Darome susirinkimus irgi stengiamės bent pirmadieniais mes susirenkam patys darbuotojai visą laiką apsitarti, kaip sekėsi savaitė. Kokie bus kitos savaitės planai, kažkokių lūkesčių, galbūt kažkokių yra nesklandumų, kuriuos reikia aptarti, tai stengiuosi ir aš sudalyvauti tais pirmadieniais, išgirsti darbuotojus, galbūt kažkokius nori man perduoti patys nuteistieji klausimus, tai stengiamės galbūt į mėnesį padaryti kelis susitikimus apskritai su visais vakare, nuteistaisiais juos išgirsti, kaip jiems sekėsi. Žinot, vis tiek jie, kaip sakyti, jie čia gyvena pas mus, kad ir tą bausmę atlieka, jie irgi įvairių turi klausimų, kuriuos mes turim jiems atsakyti. Čia irgi yra virtuvėlė, net yra gartraukis, tai jūs čia kažką ir gaminat kartais? Jo, mes čia pasilikom, tai sakau, galbūt atsiras, kad ateis savanoriai, kurie galbūt pamokys, kaip reikia kažkokį patiekalą pasigaminti ar kažkaip, tai vat, irgi ir tą galimybę turim. Jeigu aš čia prisiminčiau per pusę metų, dar turbūt mes nepatraukim tokių, galbūt kokį šefą pasikviesim, kada kur galės parodyti, kaip galima kažkokį patiekalą. Tikrai taip, be abejo, toks bendrystės jausmas yra jaučiamas, kad atsisėdi su savanoriais, kartu su vyrais pasikalbi, pabendrauji prie kavos puodelio. Tai jūs sakėt su vyrais, tai tik tai vyrai pas jūs gyvena? Tik tai vyrai, taip, tik tai vyrai. Ar galėtumėt papasakoti žiūrovams, pagal ką yra atrenkami, kaip tie nuteistieji pas jūs galėtų pakliūti? Jo, čia turbūt aš, kaip ir minėjau, atlieka 10, tai tikrai nėra jie paimti taip, nes iš tikrųjų tai yra bausmių vykdymo kodekse numatyti kriterijai. Aišku, pats svarbiausias yra kriterijus, tai pusiaukelis namuose turi dirbti arba mokytis. Tai čia net kitokių kalbų negali būti šitą kriterijų, taip pat yra numatyti nusikalstamo elgesio rizikos vertinimas, kur ir rizika turi būti maža arba vidutinis ir akivaizdus josios sumažėjimas, turi neturėti drausminių nuobaudų, NK pažeidimų, turi būti atlikę tam tikrą bausmės dalį, jau, vadinkime, pačiame kalėjime atlikdami bausmę turi būti perkelti į lengvą grupę, tai yra labai daug saugiklių,
ką turi pereiti, vadinkime, čia prieš tai čia atkeliaudamas, reiškia, nuteistasis, kad būtų perkeltas į pusiaukelės namus. Kiek laiko jie gali gyventi pusiaukelės namuose? Ar yra ta riba? Čia vėl, jo, labai yra sudėtinga pasakyti kiek. Aš sakyčiau, norėčiau, kad kuo trumpiau čia gyventų, bet vėl, žinoti, pas mus veikia lygtinio paleidimo visas mechanizmas, kurį atlikę tam tikrą savo bausmę, jiems gali būti taikomas lygtinis paleidimas ar 3/4, ar 1/2, ar 1/3, 4 metų. Tai vėl, kada tas bus priimtas sprendimas po komisijos, paskui priims teismas, man yra iš tikrųjų labai sunku pasakyti. Vieni gali čia praleisti 3 mėnesius, kiti gali praleisti pusę metų. Tai sakau, aš norėčiau, kad jie čia kuo trumpiau praleistų, mes juos pamokinam tą visą dienos rutiną, įdarbinam, pamokinam tų, jeigu kažkam trūksta socialinių įgūdžių ir tada jie gali keliauti toliau į probacijos žinią ir ten jau probacija užtikrina tą visą kontrolę ir jie gyvena su savo šeima. Tačiau atėjome į gyvenamąjį korpusą ir čia asmenys. Apžiūrėjom, kaip gyvena darbuotojai, įsikūrė, kokias veiklas vykdome. Žinau, kad pirmas įspūdis yra kaip kokiam viešbutį atėjus truputėlį. Pati koncepcija turbūt turėtume ne tai, kad viešbutis, bet tokias pritaikyti namų aplinkai, pritaikomas sąlygas patiems, kad jie jaustųsi beveik kaip namie. Bet čia įėjus dar yra toks įdomus faktas, kad čia yra kitos duris negu ten, kur darbuotojai įeina ir čia nėra jokio budinčio. Jo, bet kaip ir pastebėt, viskas yra filmuojama kameromis, kur mes buvom per monitorių, mes viską matome, jie čia negali pirmiausia parėję ar iš darbo, ar iš trumpalaikės išvykos grįžę, ar iš miesto apsipirkę, visą laiką jie turi įeiti pro anas duris, pasitikrinti savo neblaivumą, pristatyti darbuotojams, pasirašyti į žurnalą ir kaip jeigu viskas gerai, tada sugrįžta pas save į šitas patalpas. Turime praktiškai analogiškus kambarius, kur yra bendra virtuvėlė ir turi atskirus kambarius. Kiekvienas turi atskirus kambarius. Tai čia yra... Viename gyvena, jūs čia dabar dviese. Čia 5 kambariai. Jūs, jo, 3-viečiai, 2-viečiai. Tai jie dabar gyvena 3, kiti ten gyvena 2, kitas ten gyvena 3. Tai visam viršuje yra jų apgyvendinta 10. Galite parodyti man kažkurį kambarį? Tai galima, tai parodysi. Žiūrėsim, kaip susitvarkęs yra. Taip Prašau, parodyk. Tai čia jūs gyvenat vienas. Visi po vieną? Taip, visi po vieną. Jūs gyvenat tik tai čia po vieną. Tai turit spintelę, spintą, lovą. Viską turiu. Kompiuterį. O, čia, viską turiu. Viską turit, viską užtenka, viską turit. Tikrai taip. Kiek laiko jau gyvenat pusiaukelės namuose? Nuo gruodžio mėnesio. Ir kaip jums čia pačiam sąlygos? Nes man čia vaikštant atrodo kaip viešbutis, kaip bendrabutis labiau negu kažkokia dalis įkalinimo įstaigos. Taip kaip mato, tokios ir yra sąlygos. Viskas tvarkoja gerai tikrai. Mažai žmonių, virtuvė, tualetai, skalbimo mašinos, viską turi. Bendruomenė sutiko, ne visai maloniai iš pradžių visą šitą naujieną, kad čia bus įkurti pusiaukelės namai. Vėliau, kaip aprimo truputėlį emocijos, priima bendruomenę kaip? Labiausiai jautėsi pirmas 2 savaitės. Dabar tiesiog nieko tylu. Jūs čia grįžtat, turite užsiregistruoti, jūs turite pasitikrinti blaivumą, išeidamas irgi taip pat turite pasitikrinti blaivumą, taisyklės yra griežtos, kažkur į šoną pasivaikščiot, negalit nuklysti ilgai labai kažkokiam laikui. Kaip tos visos taisyklės? Ar greitai įpratot, supratot, kaip čia ką, kaip daryti? Tai gal per savaitę kokią adaptavomės. Tiesiog ryte prasipūti išeidamas, atsižymi žurnalę, kad tokią valandą išėjai ir savaitę į priekį visada susidarom dienotvarkės. Ir viskas. Visi žino, ką veiksim tokią valandą, kur būsim ir negalim niekur kitur būti. Visi čia gyvenantis asmenys turi mokytis arba dirbti. Aš kaip suprantu, visi 10 dabar dirbantis yra asmenys. Ar buvo lengva susirasti darbą? Įsidarbinau tam pat, kur ir dirbsiu išėjęs tiesiog. Aš tą darbą turėjau dar prieš čia papuolant į pusiaukelės namus.
Čia pakliūti irgi gali tik tai tie nuteistieji, kurie jau turi tą gerą elgesį, gerai elgesį ir taip toliau, jau ta jų reputacija yra truputėlį aukštesnė, nenusižengia. Pats kiek laiko praleidote įkalinimo įstaigoje, ar reikėjo stengtis čia pakliūti, ar buvo toks jūsų tikslas, ar tiesiog taip natūraliai gausi dėl to viso gero elgesio? Nuo pat pirmos dienos buvo tikslas ir teko praleisti apie 4 gal metus, 4,5 įkalinimo įstaigoje. Tada apie 1,5 metų prabuvau be sargybos sąlygom, kur viskas labai panašiai, tik šiek tiek uždariau. Ir viskas, ir nuo gruodžio mėnesio čia dabar. Ar pasakytumėt, už ką buvot nuteistas, jeigu tiek metų kalėjot? Finansiniai nusikaltimai. Savaitgaliais galima grįžti pas šeimos narius. Naudojatės progą, vyksta pas šeimos narius? Žinoma. Viskas labai pozityviai, atrodo, viskas gerai, viskas tinka, viskas smagu, kambario užtenka, kiek išleidžia užtenka, tai tikrai viskas taip yra pozityvu, neturit nieko ko nusiskusti čia. Nuskustis visada galima, bet nemanau, kad yra prasmės, vis tiek čia yra finišo tiesioji, tokios sąlygos, kokios būdavo prieš tai ir kokios yra dabar, aš manau, to sulyginti tikrai net lyginti negalima, tai netgi šiek tiek kvaila būtų skustis tuo, ką turime dabar. Aš kaip tik manau, kad reikia vertinti, o neskustis dėl to, ką turim. Bet sąlygų vis tiek yra, nes, pavyzdžiui, jūs ir dirbdamas turi 10% atlyginimo į nuteistųjų fondą, ar taip vadinasi, pervesti taip pat, turit tą prisidėti taip pat. Kaip šitas, nes, jūs dirbat, užsidirbat savo vis tiek. Ne problema. Tai yra įkalinimo įstaiga, vienaip ar kitaip pavadinimus. Tas požiūris visuomenės į nuteistuosius. Su kuo susidurėt, ar jo to blogo dar yra? Kiekvienam į galvą neįlysi, bet būtent dėl apykojų, tie, kurie mato, kad tu esi su apykoje, ypatingai, kada eini į kokį baseiną ar sporto salę, tai matosi tie kryvi žvilgsniai. O ką jie galvoja, į galvą neįlysi, nežinau. Čia dar turėtų šitame aukšte būti ir vonia, ir tualetas. Taip, irgi čia yra būtent šitie medikaliai. Viskas yra viename. Matom ir veikiančią skalbimo mašiną, tikrai naudojasi visi ir dušas, kriauklės, dvi skalbimo mašinas. Tai čia vėl turbūt, kadangi mes esame gavę į 25 asmenims, tai dabar turime 10, tai vėl čia pasidėję, bet aš manau, kad čia dar nesinaudoja, nes jie, kaip ir pasakyti, pasiskirsto, kaip aš ir sakiau, skirtingai grįžta, skirtingai išvažiuoja. Tai va tuos dalykus, bet vėl viską turi patys įsigyti, visos higienos priemonės, skalbikliai, minkštikliai, visa kita, ne. Tualetinis popierius? Ne, jie apsirūpina viską patys. Visi yra dirbantys, jie turi planuoti savo biudžetą, taip turbūt kaip ir mes planuojamės, jeigu jiems nepavyksta planuotis, tam yra darbuotojai, kurie gali padėti tą biudžetą suplanuoti, bet šitą visą dalyką jie save įsilaiko. Tai va čia yra pusiaukelis namų, atviras tipas, kur save įsilaiko patys. Tai ne tik save išsilaiko, bet jie yra įpareigoti ir 10%. Taip, irgi yra tas, vadinkime, iš savo darbo užmokesčio yra pervedama į nuteistųjų fondą 10%, iš kurio mes galime nupirkti skalbimo mašinas, nupirkti šaldytuvus, galime nupirkti viryklės, galime kažką paremontuoti, galime nupirkti priemonės, vadinkime, elgesio pataisos programai, pozityviam užimtumui. Tai va, iš tų mes pinigėlių galime nupirkti jiems jų gerbūvį. Kažkokią knygą, galim stalo žaidimą nupirkti, tai va iš tų pinigų jūsų kauptų yra perkimosios priemonės. Ačiū, kad parodėt, kaip čia gyvena nuteistieji ir turbūt belieka palikėt, kad daugiau galėtumėt priimti jų. Daugiau priimti ir greičiau išeitų ir su jūsų pagalba dar galbūt visuomeniai parodytume tokį teigiamesnį požiūrį į bausmę atliekančius asmenys. Tai ačiū Jums, kad Jūs esat šiandien būt pas mus ir prisidedat prie tos integracijos. Ačiū Jums. Ačiū, kad pasivaikščiojate kartu. Kaune pradėjo lyti, tad mes su komanda keliaujame ieškoti kitų durų, į kurias pasibelsim ir paklausim. Ar galiu užeiti